transliacijos žiūrovai, su jumis sveikinuosi aš, TV3 LT žurnalistė Gerda Marozovienė. Nors medikai sako, kad gripas iš Lietuvos pagaliau jau lyg ir traukiasi, vis dėlto nemažai lietuvių imasi savigydos namuose. Ir gripa, bronchito, plaučių uždegimą, štai tiesiog gydosi namuose savarankiškai. Apie tai, kaip nepaklysti tarp savigydos, šiandien studijoje kalbame su Pašilaičių šeimos medicinos centro šeimos gydytoja Egle Galgauskienė. Labadiena. Padiena. Mėly žiūrovai, noriu paraginti jūs užduoti klausimus Facebook'o paskyroje, ten, kur ir matote transliaciją, na, gydytoja būtinai viską atsakys. Tai gydytoja, iš tiesų gripas traukiasi, galime pasidžiaugti mažesnėmis eilėmis? Žinoma, be abejo, tas, kas buvo sausio mėnesį, vasario pradžioje, tikrai jau ramiau, susirgimų ženkliai mažiau, bet vis dėlto jų dar pasitaiko. Ar tai ūmus gripo atvejai, ar tai jau, na, šiek tiek lengvesni? Jau pastebime, kad gripas po truputį iš Lietuvos išeina ir dabar jau yra tie lengvesni įprasti ūmių virusinių ligų atvejai, kuomet sloguojama, pakostima, paskauda gerklėje, pakyla temperatūra ir tie simptomai yra ženkliai lengvesni, bet žmonės vis tiek negaluoja. Ar žmonės pajutė pirmąją slogą ar ne, na, pakilusią temperatūrą, jie skuba kreiptis į medikus ar dažniausiai pasilieka gydytis namuose? Mes tokių žmonių netgi ir prašome, nebėgite iš karto pas gydytoją, jeigu tik prasidėjo sloga, jeigu tik pakilo temperatūra. Pabūkite namuose, pabandykite elementariomis, paprastomis priemonėmis padėti sau ir jeigu tuomet nepavyksta, jau kreiptis į gydytoją. O kokios tos yra elementarios paprastos priemonės, kuriomis galima sau padėti, bet nepakenkti? Va čia ir prasideda įvairiausios variacijos. Ne, žmonės stengiasi tikrai labai įdomiais būdais savo padėti ir mes išgirstame tikrai nuostabių įdomių dalykų, kada ir nustembi, kad tokia fantazija yra pa žmonės. Na, bet pavyzdžiui, ko lietuviai gydosi? Oi, lietuviai dažniausiai gydosi mūsų prosenelių, senelių, močiučių, bobučių receptais, prisirenka įvairiausių žolių, vaistinių preparatų, prisiklauso įvairiausių patarimų. Įdomu tai, kad dar niekaip negalima pamiršti taurių, kurios, kaip jau ir sakytume, nueina į praeitį. Aišku, nepamiršta tų pačių plovimų nosies, gerklės skalavimų, įvairiausių šildomųjų kompresų, inhaliacijų, įvairiausių būdų prisiklausome. Na, labai norėčiau pakalbėti apie konkrečius būdus ir apie tą savigydą, kuri, na, neveltui turbūt ir suformulavome šiandien temą, kad kartais veda į pražūtį, ar ne? Na, tarkim, vitaminas C. Daugeliui atrodo, kad tai būtinas daiktas, kurį reikia turėti po ranka ir tik pajutus pirmosius simptomus, griebti ir išgerti. Ar iš tikrųjų tą vitaminą C galime gerti kaip saldainius? Vitaminas C taip tinka, peršalimo atveju tinka, jis truputėlį sužadina imuninę sistemą, lyg ir paruošia organizmą kovoti su patekusią infekciją, tačiau tai nėra panacėja. Ir jeigu žmogus normaliai maitinasi, jis vitamino C su maistu gaunama tikrai pakankamai. Ligos atveju taip, galima truputėlį daugiau naudoti, bet tikrai ne tiek, kad jis būtų kaip saldainukas. Negalima jo daugiau suvartoti nei 2000 mg per dieną. Mhm. O tai reiškia, bet čia su maistu, ar čia atskirai kaip čia papildo? Kaip po papildo, nes dabar vaistinėje ir galima tikrai nusipirkti vairiausių preparatų, kurių sudėtinė dalis yra vitaminas C, paskui dar žmogus nusiperka patį gryną į vitaminą C ir atrodytų, kad oi, aš tikrai jo per daug negėriu, bet preparatų tai jis prisipirkęs be galo daug. Jie yra visi skirtingų pavadinimų, bet jų sudedamosios dalys yra identiškos. Ir va čia va prasideda pats blogiausias dalykas, kad vienas darbe jam pasiūlė išgerti tokią tabletę, namo parėjo, jis išgėrė dar vieną tabletę, o nubėgęs į vaistinę gavo dar kažkokią tai pakuotę. Sugėręs visus vaistus, jis galvoja, kad jis pasveiks, bet iš tikrųjų iš to nėra. Ir tos sudedamosios dalys, jos tiesiog kumuliuojasi organizme, jau nepadėdamos sveikti, bet trukdydamos žmogui sveikti. Tai per didelę vitamino C dozę jinai gali trukdyti sveikti. Ir per didelę vitamino C dozę, ir per didelę paracetamolio dozę, ir per didelės kitų veikliųjų medžiagų dozės, jos tiesiog pradeda žmogų slopinti,
pasikeitė, jis jaučiasi negerai, jis jaučiasi mieguistas. Ir tada sunku suprasti, ar tai yra ligos pasiekmė, ar tai yra medikamento perdozavimo pasiekmė. O kaip suprasti, kad jau perdozavai to vitamino? Žinau, kad kai kurios beria tikrai nuo vitamino C. Taip, jeigu jau labai daug prisivalgė vitamino C, kuris jau turi toksinį poveikį, gali atsirasti bėrimas, gali pradėti skrandį skaudėti, gali pradėti viduriuoti. Dažniausiai, ką pastebi ir užuodžia ir pamato, tai vitamino C kvapas ir ryškiai geltonas šlapimas. Tai jau ženklas, kad jau reikėtų stabdyti. Tai jau ženklas, kad per daug vitamino C ir jis tiesiog pasišalina su šlapimu, nes jo yra pasišalinimo takas toksai, toks būdas, kad šlapindamas žmogus pašalina jį su šlapimo. Gerai, vitaminas C, tarkim česnakas, va iki šiol tikrai visos močiutės, esu tikra, sako, kad jeigu peršalai, grėb česnaką, laikyk prie savęs, prie lovos, arba būtinai, pakvėpuok česnaku, tai čia galima jo kvėpuoti ar nereikėtų? Ne tik pakvėpuoti, ne tik pasidėti šalia, bet įsikišti į nosį būtinai pakvėpuoti, būtinai jo sukramtyti kažkiek. Ir visiškai nesvarbu, kad tas česnakas, jis ne tik gydoma, jį turi poveikį, bet jis turi erzinantį, dirginantį poveikį. Ir ne kiekvienam žmogui, kaip nebūtų gaila, jis duoda tik tai teigiamą efektą. Be abejo, dar reikia žinoti, kaip tą česnaką naudoti. Nugi nepaėmęs ten tos skiltelės, įsikišęs į nosį, jau ten jausės sveikas. Ypač mažam vaikui, jeigu mes prikišim į nosį tokių dalykų, tai paskui dar ir ištraukti reikės. O kartais reikia jau specialisto pagalbos, norint ištraukti, nes tas daiktas gali pakliūti giliai į kvėpavimo takus. Taip, kad česnako naudojimas jis turi būti irgi labai protingas ir labai atsakingas. Jeigu jau norime gydytis tik česnaku, reikia mokėti jį paruošti, reikia mokėti jį naudoti ir žinoti, kokius kiekius jo reikia naudoti. Nes vėlgi, pašalinių reakcijų galime gauti gausybę. Jis taip pat gali suerzinti ir nosies gleivinę, jis gali suerzinti mūsų skrandį, jis gali pakenkti mūsų žarnynui. Taip, kad tos močiutės ir dėdukai, kurie pirmiausia pasiūlo savo vaikams pasigydyti česnaku, dėja, ne visada būna teisūs. O tai jeigu nori, kad česnakas taptų vaistų, kaip jį reikėtų naudoti? Pasiimti tikrai šviežų česnaką, kad jis nebūtų supelyjęs, kad jis nebūtų minkštas, jis turi būti kietas, galvutė turi būti kieta. Ir būtinai jį reikia smulkiai supjaustyti, reikia bent jau 10-15 minučių palaikyti jį atviroje erdvėje, kad pasigamintų tam tikrų veikliųjų medžiagų. Ir tada jau galima sumaišyti su medumi, galima su imbieru, galima į pieną truputuką įmaišyti, galima. Ir nepadauginti, svarbiausia, nepadauginti. 2-3 česnako skiltelės per dieną. Ne vienu kartu. Ne vienu kartu. Išskirstyti į keletą laikotarpių ir kokiu būdu tada naudojama. Ar tai ten tuo kietesniu, jeigu, sakykime, sumaišoma yra su medumi, tai jau ten ta česnako ir medaus mišinį palaižyti. Ar jeigu mes su jogurtu kokiu sumaišom ar vandenuku, vėlgi po nedaug, po truputėlį jis yra naudojamas. Nes česnakas nepaslaptis, jis iš tikrųjų turi savo tų tikrai labai gerų savybių. Ir veikia tiek prieš virusą, tiek turi antibakterinį poveikį. Bet rimtų ligų česnako pagalba tikrai nepagydysim. Bet gydytoja, vitaminas C, česnakas, kitos priemonės, ar jos gali padėti veikti, kai tu sergi? Ar vis dėlto reikėtų jau nuo rudens, galbūt nuo vasaros pabaigos pradėti palengva vartoti tam tikras namines tokias priemonės? Grūdinti organizmą reikia taip, pradėti vasarą, kada grynas oras, vanduo, gali basas palakstyti ir panašiai. Kai prasideda ligų sezonas, apie grūdinimąsi mes jau nebekalbam. Jau viskas, jau šaukštai yra po pietų. Tada atsiranda įvairios higieninės priemonės ir tos vadinamosios profilaktinės priemonės. Iš profilaktikos ką? Rankas nusiplauti, patalpą išsivėdinti, namuose parėjus rūbus pasikeisti. Taip, galima profilaktinės
profilaktiškai vitaminą C, su ežiuolė, su vitaminu C, vat šitas derinukas su cinku, jis labai tinkantis yra. Taip galima medų palaižyti, jis irgi labai skanu ir gerai. Galima ir kitus bičių produktus panaudoti, kaip ir bičių pikį, ir bičių pienelį, tas imuninė sistema pastimuliuoja ir apsaugo nuo galimų ligų. Bet tai yra profilaktika, ji kartais taip, ji gali apsaugoti nuo tokių nestiprių virusinių, kartais labai labai menkų bakterinių ligų. Na, o pavyzdžiui, arbatos įvairios žolelių, na, tikrai nepaslaptis, visus metus negeri jokių arbatų, bet jau kai suriečia aukšta temperatūra, tai yra vietės ir pačios įvairiausios arbatos eina kaip pagrindinis gydymosi būdas. Iš tikrųjų, jos padeda ar kartais gali pakenkti? Arbatos žmonės jau žino, kad jos turi būti geriamos lygos metu. Nes ko gero tas eina iš kartos į kartą ir visą laiką susirgi ir tau bodelis yra arbatos. Ar tai bus avietės, ar tai bus liepžiedžiai, ar čiobreliai, ar dar kažko, žmogus tai žino. Tas yra labai gerai, nes kiekviena vaistažolė, ji turi kažkokią tai savybę. Ar tai skatinančią prakaitavimą, ar tai kaip čiobrelis turinti prieš virusinių savybių. Vienas, kas geriausiai iš jų yra, tai yra papildomas skysčio kiekis karščiuojant. Nes žmogus karščiuodamas, jis pašalina daug skysčio su prakaitu ir jam būtinai reikia atsistatyti. Taip kad gerdamas arbatą, jis turi dvigubą naudą. Jis lyg ir padeda savo sveikti ir tuo pačiu atstato skysčių pusiausvyrą organizme. O kaip yra su taurėmis? Tikrai žinau, kad pastaruoju metu populiarėja lyg ir, na, ir neretai socialiniuose tinkluose mamos klausia, ar galima vaikams statyti tas taurės, kuriomis dar mūsų močiutės turbūt irgi gydėsi ir, arba siūlė gydyti vaikus. Verta ar neverta rizikuoti? Labai įdomus būna pastebėjimai dėl taurių ir ne kiekvienoje vaistinėje dėja mes galime taurių nusipirkti, jas reikia dar iš tų tenai sandėliukų susirasti, tas senasias tokias. Vaikams labai atsargiai reikia su taurėmis elgtis. Suaugę žmonės, taip, jie vienas kitam pastato tas taurės ir ateina tom išmargintom nugarom ir mums rodo, va, žiūrėkite, tokios tamsios dėmes. Va dabar tai aš jau pasveiksiu, tikrai pasveiksiu, taurės man viską jau ištraukė, viskas bus gerai. Tos dėmes priklauso nuo to, kaip tos taurės buvo pastatytos. Kiek turbūt reikia ir mokėti jas statyti. Be abejo, kiekvieną darbą reikia mokėti daryti. Netgi tą patį garstyčios lapą ir tą reikia mokėti užklijuoti, kad nepakenkti odai, kad negauti nudegimo, kurį reikės ilgiau ko gero gydyti, negu kad tą peršalimą. Ne? O taurės tai jos yra prisiurbimas, kraujo prisiurbimas į paviršinius odos sluoksnius. Ir ten mėlynės yra, tiesiog mėlynės. Aišku, prisiurbdami tą kraują mes suaktyviname kraujotaką, greičiau galbūt pasišalina iš tam tikrų sričių toksinai. Taip, bet ne per ilgai ir būtinai teisingai turi būti pastatytos. Tai vaikams nerekomenduotumėt? Ne, vaikams jokių būdų taurių aš nerekomenduočiau. O kaip inhaliacijos naminės? Tikrai irgi yra mamų, kurios nusipirkusios įvairiausios inhaliatorius, patarė vaikams, na, šiek tiek inhaliuoti. Ar čia verta tą daryti, ar, na, galbūt geriau neusimti savigydą tokia? Ypač, kas liečia, tarkim, ir vaikų sveikatą. Šis būdas yra pakankamai neblogas ir labai dažnai mes gauname neblogus gydymosi rezultatus ir džiaugiamės, kad tos mamos pradėjo būtent tai daryti, nes yra įvairiausių lygų, kada tik inhaliacijomis gali padėti vaikui. Viena iš jų yra ūmus laringitas. Kai prasideda priepolis, dusulio, kosulio priepolis, vėlyvą vakarą ar naktį, kai kitos išeities nėra ir kai mama žino, jau būna pamokyta, ką reikėtų daryti, ji inhaliacijomis tą vaiką tiesiog ištempia iš tos būklės. Kita situacija, kada kvėpuojant, šiltais garais kvėpuojant, mes suskystinam nosies sekretą. Mes paskatiname, pageriname sekreto ištekėjimą iš pačios nosies. Yra lengviau išsipūsti, pasišalina iš sinusų, sinusito pavojaus tikimybė yra mažesnė. Kvėpuojant per burną šiltais garais, vėlgi sušildome
ryklę, sušildome gerklę. Ir tas irgi savotiškai labai labai gerai suveikia pačiose pradinėse ligos stadijose. Taip kad inhaliacijų nereikia bijoti, jos gali būti tiek šiltais garais, tiek šaltais garais, nes dabar vaistinėse galima nusipirkti aparatukų, kurie pučia vėsesnį garą ir kartais mamos klausia, ar nieko blogo Taip. Nebus. Tikrai nieko blogo, galima tokiais garais kvėpuoti. Galima įsidėti įvairiausių eterinių aliejų, labiausiai populiariausias yra eukaliptinis aliejus, nes eukaliptas jis turi irgi priešvirusinį poveikį, jis sekretolytinį poveikį turi, tiesiog palengvina tam tikras būklės tiek vaikams, tiek suaugusiems. Na, taip pat populiaru yra ir šildymai tam tikri, na, pavyzdžiui, druskos pašildymas ir dėjimas ant krūtinės ar ne, arba nugaros, rekomenduojama tai daryti. Taip pat yra labai gerai ir kaip minėjau, tos pačios garstyčios, jos Taip. Tikrai yra labai gerai, bet aš kiekvieną kartą prieš sakydama ar suaugusiam, ar, sakykime, vaikui skirdama šitą procedūrą, paprašau būti atidiems. Garstyčios lapą laikyti tiek, kiek yra malonu, kiek ta šiluma ir tas toksai dirgčiojimas yra malonus, kad nebūtų per jėgą vadinamo to laikymo, kad aš dar truputį pakentėsiu, man galbūt senai geriau, man stipriau suveiks. Ne. Pradėjo jau taip nemalonus pojūtis atsirasti, tuoj pat nuimti. Nes, kaip sakiau, nudegimus gydome ilgiau negu kad peršalimo ligas. Na, o šiaip, kokių klaidų lietuviai dažniausiai daro gydydamėsi savo ligas savarankiškai? Na, kas pačio jūs stebina? Stebina tai, kad gydosi pakankamai ilgai. Ir kai jau nepavyksta jokiomis priemonėmis, ir jokiomis žiniomis, nei savomis, nei močiutės, nei mamos, nei tenai dar kokiais kitais užrašais remintis, jie tada ateina pas mus. Ir tada būna situacijų, kada pagalvoji, kokie kantrūs mūsų žmonės, kaip jiems savęs negaila, kaip jie stengiasi savo padėti, o tuo pačiu nepadeda, o vis gilin, gilin, gilin į ligą nueina. Tai tada tokiais atvejais paprastas peršalimas gali komplikuotis bronchitu, plaučių uždegimu, tarkim. Be abejo. Ir jeigu jums nepavyksta per 3-4 dienas susitvarkyti su temperatūra, jeigu matote, kad sloga nerimsta, o stiprėja, jeigu kosulys pradeda tiek varginti, kad jau miegoti nebegalite, ko dar bereikia? Gydytojas jūsų laukia, gydytojas jums patars, ką konkrečioje situacijoje daryti, ką prie jūsų to gydymo, kuriuo jūs tikėjote ir tikėjotės pasveikti, reikėtų dar pridėti, kad tikrai pasveiktumėte. Na, iš tiesų, dabar tenka pastaruoju metu girdėti labai daug kosėjančių žmonių. Tai turbūt, na, tam tikrai ta komplikacija greičiausiai nuo buvusio gripo arba kitų peršalimo ligų. Kosėti galima nuo įvairiausių priežasčių ir tiek tas peršalimas, jis kaip ir vėlyvoji, sakysime, tokioji tokia, negaliu sakyti, kad tai yra komplikacija, tiesiog yra simptomas. Praėjus peršalimui, kad ir pragripavus, sakykime, dar kokį porą savaičių tikrai galima pakosėti, nes gleivės jos skiriasi, atsidalina pažeistas epitelis nuo kvėpavimo takų gleivinių ir tas tikrai natūralus procesas, valymosi procesas, jis kartais iki 2 savaičių užtrunka. Bet jis neturi labai varginti. Vienas kitas krenkštelėjimas, atsikosėjimas, nosis šnirpštelėjimas, tai nėra liga. Tai jau yra jos liekamieji reiškiniai, kurie po truputį ir nepastebimai praeina. Ar reikėtų kažko tai imtis, kažkokių priemonių, na, tą kosulį numalšinti arba paskatinti, arba tiesiog reikia išlaukti? Tikrai nereikia. Jeigu kosulį ten 2-3 kartus per dieną, tikrai nieko daryti nereikia. Atsigerkite šiltos elementariai arbatos, laiku išsipūskite nosį, viskas. Apsirenkite šiltai, adekvačiai orui, kad būtų kojos šiltos, kaklas afiniotas, pirštinės ant rankų, kepurė ant galvos. Viskas, tai yra pagrindiniai dalykai, kurie galutinai padės pasveikti. Dar teko girdėti, kad naktinis kosulys nuo dieninio kosulio labai skiriasi ir kad vat, jeigu jau naktį kosiai, tai tikrai reikėtų kreiptis į medikus. Kuo pavojingas yra naktinis kosulys? Naktinis kosulys mums duoda informacijos apie galimas kitas ligas, nebūtinai peršaliminės ligas. Kartais taip, ir nuo peršalimo, nuo slogos,
kosulys naktinis būna, nes tiesiog gleivės jos tekėdamos per nosiariklį, jos erzina, dirgina ir natūraliai kyla tas noras pakosėti. Bet yra gausybė lygų, kada naktinis kosulys yra vienas iš jų simptomų. Ir čia jau jūsų šeimos gydytojas, gydantis gydytojas, jūsų išsiklausinėjęs, kokia yra situacija, kokios buvo lygos, kokios dabar yra, kokia jūsų yra savijauta, išsiaiškinęs, koks yra kosulio pobūdis, jis galės pasakyti, ar tai dar yra peršalimo simptomas, ar tai yra kitos lygos simptomas. O gal galit pateikti pavyzdį, kokios tai gali būti lygos? Ar jau reikėtų išsigąsti, ar... Šiaip turi, reikėtų atkreipti dėmesį. Mhm. Jeigu esate visiškai sveikas, nėra slogos, gerklė neskauda, neperšti, lyg ir viskas gerai. O atsigulate vakare į lovą, lyg ir sušylate ir prasideda kosulys. Reikėtų tada savo gydytojui būtinai apie tai pasakyti ir tai gali būti įvairių širdies lygų problema, tai gali būti virškinimo trakto problema. Čia jau gydytojas jums pasakys, kur link toliau eiti ir kokios problemos ieškoti. Na ir dar vienas klausimas apie antibiotikų vartojimą. Na, man mums dažnai atrodo, kad išgersiu antibiotikų kursą ir jau kaip ranka nuims visos lygos. Iš tiesų, na, medikai sako, kad tai yra tik bakterijom infekcijoms skirti vaistai, ar ne? Na, pasakykit, daktare, dar kartelį, kad galbūt negalima užsimti savigydą antibiotikais. Aš labai džiaugiuosi, kad pastaruoju metu vaistinėje antibiotiko lengva ranka niekas neduos. Blogai dar yra tai, kad namuose po ne kai kurių gydymo kursų tų antibiotikų užsilieka. Kitam kartu. Taip, nu, viena, dvi, trys tabletukės ir žmogus suserga. Viskas, aukšta temperatūra, kažkas tai darosi, imu antibiotiką. Nesvarbu, kad jis neveiks, kad antibiotikas jau vien žodyje yra antibio, tai reiškia prieš bakterijas veikiantis. Viruso jis neveikia. Ir jeigu pradėti gydyti virusinę infekciją antibiotikų, mes dar labiau susilpinam savo imuninę sistemą ir nepasveiksime greičiau, o dar ilgiau sirgsime. Ir kai žmogus ateina ir pasako, bet daktare, aš turėjau tokių antibiotikų, šitie nepadėjo. Tada mano draugė turėjo kitokių antibiotikų, dar šitų davė, šitie man irgi nepadėjo. O tai ką dabar darysime, aš tai nepasveikau. Tai ką daryti tokiu atveju? Taip pat, ką tada tokiu atveju daryti gydytojui? Kartais nusvyra rankos ir pagalvoji, nu jeigu jau toks gudrus, pradėjai pats gydytis, prisitaikiai savo N antibiotikų, tai ko pas mane dar atėjai? Tai tęsk toliau. Tęsk toliau, bandyk kapstytis toliau. Bet aišku, šito pasakyti negali, tu tik tai pagalvoji ir bandai, aišku, rasti sprendimą, bandai rasti būdus, kaip tam žmogui pagelbėti. Tai antibiotikas galimas tik tuo atveju, kai kraujo tyrimas parodo tam tikrą bakterinį infekciją? Tikrai turime daug tyrimų, turime ekspres tyrimų, kurie mums gali tiksliai pasakyti, reikalingas šiuo atveju antibiotikas, ar jis nėra reikalingas. Ir antibiotiko vartojimas jis būtinas, racionalus, negalima jo naudoti be reikalo. Tai ačiū labai jums už pokalbį, dėkui žiūrovams, kad buvote kartu, būkite ir likite sveiki. Viso.